Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Pasaulio finansų rinkos ne tik dinamiška ekonominė erdvė, bet ir pasaulio įvykių atspindys. Kokie įvykiai turi įtakos ir kaip išmokti prognozuoti, kur pakryps investuotojų dėmesys, apie tai mes kalbėsime šiandien laidoje. Mano pašnekovas Admiral Markets UK Limited Lietuvos filialo vadovas Saulius Radžiūnas. Labadiena. Labadiena. Finansų rinkos lyg ir labai paprastas terminas. Tačiau kai kam, tikiu ir ne vienam žmogui, tai nėra taip paprasta suprasti. Kaip galima apibrėžti, kas yra tos finansų rinkos, kas sudaro šį ekonominį pasaulį? Na, finansų rinkos turbūt paprasčiausias būtų toksai visiems suprantamas apibrėžimas, tai yra rinkos, kuriuose prekiaujama visais įmanomais finansiniais instrumentais. Kas yra finansinis instrumentas? Na, turbūt yra akcijos, obligacijos, vertybiniai popieriai, paskui yra be abejo išvestiniai finansiniai instrumentai. Daug kam turbūt jau teko girdėti, kad na, naftos kainos įvairiai sviruoja, tai vėlgi yra finansinis instrumentas, auksas, kitos žaliavos. Jeigu einant į sudėtingesnius finansinius instrumentus, tai jau yra išvestiniai finansiniai instrumentai. Na, bet turbūt, kad mūsų lietuviškam investuotojui turbūt šiandien jį vis dėlto fokusuojamės, na, tokie yra pakankamai tolimi ir pakankamai galbūt neaktualūs. Apsiribokime tai, ką mes žinome, į tai, ką mes jau po truputėlį, kur turbūt daugelis lietuvos investuotojų yra, vadinkim taip, įmerkę rankas, šiek tiek pabandę pačiupinėti, tai yra akcijos, obligacijos, na ir kiti šiek tiek tokie sudėtingesni išvestiniai finansiniai instrumentai. Kiek tai yra dinamiška erdvė, kaip dažnai kinta rezultatai finansų rinkose? Na, vėlgi priklauso nuo paties pasirinkto instrumento. Yra instrumentai finansiniai, vadinkim taip, kurie yra pakankamai konservatyvūs, kurie turi nedidelį dinamiką, kurių judėjimas yra na, daugmaž nuspėjamas ir ta korekcija vienokių ar kitokių įvykių įtakojama yra nedidelė. Yra instrumentai, kurie yra labai dinamiški. Tai vėlgi atitinkamai tie instrumentai suteikia investuotojui galimybę užsidirbti. Lygiai taip pat, kuo instrumentas yra dinamiškesnis, kuo jis labiau juda, kuo jis greičiau kinta, atitinkamai auga ir rizika. Nes sutikime, kad turbūt nėra nei vieno finansinio instrumento, kuris neturėtų savyje rizikos. Kodėl svarbu išmanyti, kaip kinta finansų rinkos, kokia tai turi įtaką mūsų gyvenimams? Na, mūsų gyvenimams tai pradėkime nuo paprastų dalykų. Naftos kaina be abejo turi įtakos kiekvieno mūsų piniginiai, kiekvieno mūsų, taip sakant, realiai išlaidoms. Toliau, jeigu žmogus yra kažkiek tai investuojantis, besirūpinantis savo ateitimi, kuriantis savo kažkokią tai na, finansinį pagrindą po kojomis ar ateitį finansinę, vėlgi žinoti tam tikrus principus būtų gerai. Vėlgi priklauso nuo žmogaus investavimo įpročių, kaip žmogus investuoja, kaip investuotojas kokius sprendimus priima. Jeigu jis patiki savo kapitalą, savo investicinį portfelį, tarkim, kažkokiem tai valdytojam, fondam ir panašiai, bendrovėm, kurios yra instituciniai investuotojai, kurios priima sprendimus už klientą, už investuotoją, natūralu, kad to išmanimo galbūt reikia šiek tiek mažiau, na, bet tokia bendra tendencija, ką mes pastebėme, kaip būdami rinkos dalyviai, kad vis daugiau žmonių susidomi galimybę patiems valdyti savo investicijas, na, taip sakant, priiminėti sprendimus patiems, kliauti savo galvą, kas vėlgi suteikia tam tikrą greitį, tam tikrą pranašumą lyginant su instituciniais, kurie kartais gali būti nerangus arba tie sprendimai netitikti žmogaus įsitikinimu. Tai be abejo, kad tokiu atveju reikia išteki gilesnių žinių, reikia pasidomėti na, ir pasirinkti tinkantį tam žmogui būtent instrumentą. Pasižiūrėjus įvairius ir filmus, ir laidas, ir įvairius apybraižas ir ciklus apie tai, kaip žmonės dirba finansų rinkose, stebi finansų rinkas, susidaro įspūdis, kad tai yra darbas, kuris trunka kartais paromis 7 dienas per savaitę, žmonės patiria nuolatinį stresą. Apskritai, ar finansų rinkos yra na, labai sunkiai perlaužiamos riešutėlės, ar kiekvienas gali suprasti tuos procesus, kaip jie vyksta? Žinot, tai vėlgi priklauso nuo žmogaus. Kadangi aš dirbu tokioje srityje, kur da, yra investuotojas pats priima sprendimus, vadovaudamasis tam tikromis strategijomis investavimo, tų strategijų yra begalės. Pradėkime nuo to, kad jos yra labai įvairios, didžioji dalis jų yra aprašyta, turi savo pavadinimus. Aš laikausi asmeniškai tokios nuomonės, kad strategijų yra lygiai tiek pat, kiek yra investuotojų. Kiekvienas susikuria savo unikalią individualią strategiją. Ir štai mes matome didžiulį spektrą pačių investuotojų, tai yra nuo tokių investuotojų, kurie atlieka vieną kitą veiksmą per pusę metų ar net per metus, ir yra tokių investuotojų, kurie sėdi po 8 ar po daugiau valandų ir per dieną atlieka keli šimtus veiksmų, tai yra investicinių sprendimų priima. Tai vėlgi viskas priklauso nuo žmogaus, nuo jo noro įsitraukti, o atitinkamai tas noras įsitraukti įtakoja ir tai, kiek tam reikės žinių, kiek tam reikės laiko. Bet tačiau reikia kažkokio papildomo išsilavinimo, nežinau, būti baigus ekonomikos studijas, ar tie procesai gali būti suvokiami ir žmonėm be tokio išsilavinimo? Be abejo, tokie procesai gali būti suvokiami žmonėm be išsilavinimo. Tam tikrus fundamentinius pagrindus be abejo yra gerai turėti. Vėlgi, labai daug kas priklauso nuo pasirinkto instrumento.
turbūt, na, apžvelgus pastaruosius 20 metų, daugelis save vadino investuotojais, kai formavosi nekilnojamo turto burbulas ir nekilnojamo turto būtent matė kaip tam tikrą turto klasę, kaip investiciją. Tai klausimas, ar čia labai reikia didelių fundamentinių žinių ir ekonominių. Na, natūralu, mes matom tendenciją, mes matom augimą, mes tikimės ateityje uždirbti iš to įsigyjamo turto. Ir natūralu, kad tie sprendimai turbūt nereikalauja didelių žinių. Jeigu kalbėtume apie sudėtingesnius instrumentus, na, tarkim, įmonių akcijos, valstybių obligacijos, na, tai atitinkamai jau šiek tiek reikia pasidomėti ir tą aplinką, ir pačią įmonę, jeigu mes perkam konkrečios įmonės kažkokį tai aktyvą, kalbant apie išvestinius instrumentus, vėlgi spektras yra gana įvairus, tarkim, tai, kas siūlo mūsų įmonė galimybę prekiauti valiutų poromis. Pačios informacijos yra labai daug, jinai yra labai lengvai prieinama, jinai yra atvira visiems ir šito informacija yra galbūt šiek tiek paprastesnė suvokti, nes kadangi, tarkim, prekiaujam tam tikrų valstybių valiutų poromis, na, vėlgi mums nebereikia gilintis skirtingai, negu prekiaujam akcijomis į konkrečios kompanijos veiklos specifiką, nebereikia gilintis į, taip sakant, tos įmonės, na, konkurencinę aplinką, patį produktą, jo konkurencingumą, jo perspektyvas ir panašiai. Galioja labiau tokie apibendrinti, vadinkim taip, na, fundamentiniai veiksniai, tarkim, palūkanų norma, nedarbo rodiklis, kuriuos jau vieną kartą perpratus galima nesunkiai pritaikyti kiekvienos ekonominės zonos, kiekvieno regiono, taip sakant, situacijai. Jūs jau šiek tiek užsiminėt apie tai, kokie procesai turi įtakos ir finansų rinkoms. Vis tik įvairūs įvykiai, kurie vyksta pasaulyje, taip pat koreguoja rinkas į vieną arba į kitą pusę. Kokie įvykiai dažniausiai turi tos didžiausios įtakos finansų rinkoms? Na, šiai dienai turbūt mes labai visi stebėme politinius įvykius, politinėje plotmėje. Tikrai ne visi įvykiai politiniai įtakoja rinkas, kartais tokie labiau makroekonominiai statistiniai įvykiai turi didesnį poveikį, be abejo politiniai taipogi. Šią savaitę įvykęs, taip sakant, OPEC pranešimas apie naftos kvotas, apie išgaunamos naftos kiekį, be abejo, tai pakoreguoja kainas ir tai pakoreguoja labai smarkiai. Tarkim, politiniai tam tikri sprendimai, na, kaip pastaruoju metu mums turbūt visi stebėjome, kas vyksta NATO viršūnių susitikime. Vėlgi, kadangi nebuvo priimta labai kažkokių tai drastiškų ir agresyvių sprendimų, tai natūralu, kad finansų rinkos pakankamai ramiai sureagavo. Taip, bet visi šitie įvykiai turi vienokią ar kitokią įtaką. Tai yra kalbama apie tokius geopolitinius įvykius. Jeigu kalbant apie kitą įvykių dalį, tai galbūt investuotojas nesusipažinęs ir nepradėjęs domėtis rimtai nemato, tai yra be abejo tie vadinami kalendoriniai įvykiai, tai yra reguliarūs statistinių duomenų skelbimai, tai yra tam tikros ataskaitos, tam tikri rodikliai, na, kaip tarkim nedarbo lygis, palūkanų normo kelimas, infliacijos, bendro vidaus produkto ir panašiai. Kartais tie įvykiai mums yra pakankamai nepastebimi tiem, kas nesusipažinę su investicijom, tačiau jie daro tikrai didelę įtaką ir, na, tarkim, tiem, kurios duomina investavimas, tarkim, galiu pasakyti, kad na, kiekvieną pirmą mėnesio penktadienį, jeigu norit pamatyti, kaip kartais greitai ir kaip drastiškai reaguoja rinkos, kiekvieno pirmo mėnesio penktadienį 15.30 atsiverskit bet kurią prekybos platformą, JAV skelbiami nedarbo rinkų duomenys ir tikrai pamatysit, kaip būna kartais 15 minučių, pirmas 15 minučių po duomenų paskelbimo, kokia būna staigi ir didžiulė rinkų reakcija. Ar galite paaiškinti ir papasakoti ir mūsų klausytojam bei žiūrovom, kurie stebi mus internetinėje platformoje, kaip investuotojai, na, uždirba pinigus iš tokių finansų rinkų įvairių sviravimų? Kada čia jie uždirbo, kada neuždirbo ir kaip čia taip nutinka? Iš kainos sviravimo turbūt kaip yra uždirbama daug aiškinti nereikia. Grįžkim prie paprastesnių ir labiau suvokiamų instrumentų. Įsigijus mums, tarkim, turto A kainai pakilus iki tam tikros lygio ir pardavus tą aktyvą arba tą turtą, natūralu, kad mes uždirbome pelną. Jeigu mūsų prognozės nepasitvirtino ir to turto vertė nukrito, natūralu, kad mes patiriame nuostolį. Lygiai taip pat yra finansų rinkose, kai kurie instrumentai leidžia uždirbti tiek iš kainos kilimo, tiek iš kainos kritimo, bet gal šios laidos plotmėje neišsiplėskime, nes tai yra pakankamai sudėtingas paaiškinimas, bet vėlgi galima uždirbti tiek iš kainos kilimo, tiek iš kainos kritimo. Tai natūralu, kad kainos pokytis mums suteikia tam tikrus privalumus. Kiek čia yra svarbus laikas reagavimo? Vėlgi, grįžtant į mūsų laidos pradžią, kaip minėjom apie instrumentų dinamiką. Jeigu tas instrumentas yra pakankamai konservatyvus, na, kaip pavyzdį galiu, tarkim, vyriausybės obligacijos, kurios na, tokių drastiškų pokyčių niekada neturi, drastiškų bangavimų nepatiria, jeigu tas bangavimas ir įvyksta jau ten, kaip įvykus kažkokiai tai svarbiai naujienai paskelbtai, tarkim, apie krentantį obligacijų pajamingumą arba išaugusi tos valstybės, kurios vyriausybė išleido tas obligacijas, tarkim, na, skolinimosi rizika. Natūralu gali būti didesni sviravimai, bet vėlgi tie sviravimai yra pakankamai konservatyvūs, lyginant, tarkim, su tais instrumentais, kuriuos ką tik vardinau, tai yra nafta, auksas, valiutų poras ir panašiai.
Ar tai reiškia, kad iš tokių konservatyvesnių būdų ir užsidirbti galima konservatyvesnę pinigų sumą? Taip. Taip, tikrai taip. Konservatyvesni instrumentai labiau galbūt tinkami ilgesnio laikotarpio investuotojam, kurie nori, na, ne kasdien, ne kas kelias valandas stebėti rinkas, o nori patikėti savo pinigus tam tikram aktyvui, vadinkim taip, ir galbūt ilgesnį laikotarpį turėti tą įsigijęs aktyvą. Tai būtų galbūt galima netgi ir nukrypti dabar prie to rizikos valdymo. Iš tikrųjų, kodėl pradžioje paminėjau, kad nėra investicijų be rizikos ir kaip reikėtų protingam investuotojui, taip sakant, nukreipti, kur savo lėšas norint investuoti. Tai pirmiausias turbūt dalykas, ką reikėtų įsivertinti, tai kiek tas žmogus arba tas investuotojas sutinka toleruoti rizikos, kas jam yra priimtina. Turbūt daugelis mūsų klausytojų iš viso norėtų kuo konservatyvesnių instrumentų, tokių, na, indėlis banke, kažkokios tai galbūt santaupos, na, nekilnojamos turtas atrodo pakankamai mažai rizikingas. Vėlgi yra investuotojų, kurie nori maksimalios rizikos, sutinka prisimti tą riziką, tuo pačiu tikėdamasi maksimalios grąžos. Kas tai įtakoja, manau, kad iš dalies galbūt ir mūsų istorinis paveldas, nes grįžkim atgal 20-25 metai atgal, kiek tarp mūsų buvo investuotojų, turbūt retas. Mes išaugome tokioje aplinkoje, kuri dėja neleido investuoti, mes sovietų, taip sakant, sąjungos ribose gyvendami apie privatų kapitalą, apie nuosavybę, apie šūs investicijas negalėjome net pagalvoti. Ir jeigu lyginti, tarkim, Lietuvos investuotojus ir pasaulio investuotojus, turbūt visai yra reali situacija, kad kur nors JAV turtingas žmogus savaitgali prie šeštadieninės arbatos varto laikraštį ir žiūri, kaip sekasi kokiais nors, na, žinomos kompanijos akcijoms, kurias pirko dar jo senelis. Ar tokią situaciją įsivaizduojat Lietuvoje? Natūralu, kad ne. Mes esame pratę, kad tik tai dabar mes susipažįstam su šita rinka, natūralu ir mūsų apetitas yra visiškai kitoks ir mūsų poreikiai yra kitokie. Mes norim kartais dažnai greičiau, daugiau ir šiandien ir čia pat. Vėlgi yra konservatyvių žmonių, kurie, na, niekam nenori patikėti turto, kurie vis dar prisimina tas kelias bankų krizės, kuriems dar atrodo tai yra tam tikra rizika ir santaupos laiko, na, kad yra grynaisiais pinigais arba, na, geriausiu atveju pinigais banko sąskaitoje. Taip kad spektras yra gana platus, bet vis dėlto aš manau, kad Lietuvos investuotojas yra pakankamai toksai, na, šiuo metu susidomėjimas tikrai investiciniais instrumentais auga ir, na, tik tai galbūt pats pasirinkimas tų investicinių instrumentų tarp investuotojų yra toksai, kad, na, nesistengiama labai smarkiai diversifikuoti arba išskaidyti į skirtingas turto klases, tuo pačiu ribojant riziką. Pasirinkamas kažkuris tai vienas segmentas iš tos esamos pasiūlos ir didžioji dalis lėšų permetame būtent į tą instrumentą. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbamės apie finansų rinkas, kaip jie suprasti, kas turi įtakos finansų rinko svyravimams. Na, mano pašnekovės yra Admiral Markets Lietuvos filialo vadovas Saulius Radžiūnas. Padarykime trumpą pauzę pokalbyje ir pratęsime laidą visai netrukus. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį, šiandien laidoje kalbamės apie tai, kuogi gyvena pasaulio finansų rinkos, kaip jie suprasti, kokie įvykiai turi įtakos svyravimams. Na, mano pašnekovas, Admiral Markets, Lietuvos filialo vadovas Saulius Radžiūnas. Aptarėme keletą tokių esminių galbūt klausimų apie tai, kas yra tos finansų rinkos ir kaip jie suprasti. Jūs užsiminėt, kad lietuviai, na, dar neturi tokios ilgos istorijos investavimo, kuri eitų iš kartos į kartą, portfelis investicinis keliautų iš kartos į kartą. Vis tik per šiuos mūsų nepriklausomybės metus, ar jau atsirado tas įprotis, ar jau užsiauginome tų investuotojų kartą ir dar įdomiau, ar lietuviai turi tą tokį, na, nežinau, investuotojo geną, uoslę tam? Aš manau, kad tam tikrai investuotojų karta jau formuojasi, vėlgi šiai dienai gal nepasiruošiau, nepateiksiu visų statistinių duomenų, kaip yra nukreipta, į kokias kapitalos rytis yra investicijos nukreiptos, bet taip, aš manau, kad dažnas pagalvoja apie tam tikrą investavimą, ar tai būtų kaupimas pensijai, ar tai būtų, na, kažkokio tai finansinio pagrindo sukūrimas savo pokojomis, kaip mes kartais žargonu pasakom, pagalvėlės pasidėjimas, kai kurie be abejo nukreipia ir rizikingus aktyvus ir siekia uždirbti būtent iš kainų svyravimo. Kalbant apie portfelio formavimą, vėlgi, ko galbūt mano akimis Lietuvoje trūksta, tai va to nuoseklumo. Jeigu aš išvardinau, kad yra tam tikros turto klasės nuo minimalios rizikos iki maksimalios rizikos, dažnu atveju investuotojas pasirenka tik tai vieną kryptį, kas, na, iš principo galbūt nėra teisingas variantas, bet, na, turint pomenį mūsų situaciją galbūt finansinę ir tų lėšų kiekį, kurį jis disponuoja potencialus investuotojas, kartais galbūt galima ir atleisti, bet tam tikrus patarimus, tam tikrus vis dėlto nukreipimus norėtųsi, kad žmonės įsiklausytų, net nebūtinai iš ekspertų lūpų, bent jau iš tokių vadovėlinių tiesų, kaip sakant, kas yra vadovėlinės tiesos.
tiesos. Vadovėlinės tiesos sako, kad reikėtų turėti tam tikrą atsargą grynųjų pinigų arba greitai realizuojamo turto, kuris, na, netekus darbo, įvykus užkaitai nelaimiai, praradus darbingumą ir panašiai, padėtų mums išgyventi, na, tokia rekomendacija būtų apie 6 mėnesius. Tai yra toksai, na, pirmas etapas, pirmas laiptelis. Sekantis laiptelis, kuris, na, Lietuvoj panašu, kad po truputėlį jau įgauna tą pagrindį, nors rinkos gylis, mano žiniomis, dar nėra pakankamas. Antras laiptelis būtų kaupimas pensijai. Aš nekalbu šiandien turbūt apie tą visiems gerai žinomą sodros įmokos dalio perkelimą į pensijos kaupimą. Aš kalbu apie tą savanorišką kaupimą, kai žmogus iš savo gaunamų pajamų jau pats savanoriškai tam tikrą sumą perkelia į, reiškia, kaupimą ateičiai. Situacija galbūt yra pasikeitusi po krizės, kai, na, dažnas pamatęs savo fondo vienetų vertę drastiškai krentančią, skubėdavo uždaryti tą fondą, stabdyti, taip sakant, na, savo portfelio tolesnį veikimą, kas iš principo galbūt irgi nėra teisingas sprendimas. Neneiksiu, mano įspūdis yra susidaręs, kad, na, vis dėlto nebuvo pakankamai išviečiami investuotojai, pakankamai išviečiami tie potencialūs kaupėjai pensijai, kas vyksta su jų lėšomis. Na, turbūt paralelę galima labai paprastai išvesti, jeigu mes pasirašome tam tikrą kaupimo sutartį, kur, na, pinigus tikimės realizuoti po 20, po 30 metų. Realiai, kada mums reikės tų pinigų, atstumas yra didžiulis ir staiga įvykus tam tikrai duobėm, mes skubam nuostolingai parduoti savo aktyvą, taip sakant, uždaryti poziciją su nuostoliu. Jo labiau, kad tai yra periodinis investavimas, kai yra lėšos pervedamos kas mėnesį, tai yra periodiškumas tam tikras įvyksta. Na ir jeigu tai paralelę daryti su kitom gyvenimo sritim, tarkim, prekybos centrui paskelbus išpardavimą, mes visi skubam į prekybos centrą įsigyti atpigusių prekių. Deja, investiciniai srityje mes tuo metu elgiamės visiškai priešingai. Taip sakant, vietoj to, kad įsigyti papildomai atpigusių vienetų ir sumažinti bendrą savo tam tikro investicinio instrumento vieneto vidurkį, kad ateitų greičiau tas pelnas pasiekiamas, mes tuo metu kaip tik fiksavom nuostolingas pozicijas. Tai yra tokia antra sritis. Na ir trečia sritis turbūt jau yra savarankiškas investavimas, savarankiškas pasirinkimas iš viso plataus spektro instrumentų, tai yra tiek fondai valdomi, aktyviau, pasyviau. Tai vėlgi yra investuotojų dalis, kuri nukreipia savo aktyvus į tuos ir be abejo besiformuojanti karta tų, kurie nori priiminėti sprendimus patys. Dėl pensijų fondų, dėl indėlių arba nekilnojamo turto pakankamai galbūt aišku, tarkim, bet tiems klausytojams, kurie galbūt svarstytų, na gerai, visai įdomu, norėčiau tapti tuo investuotoju ir galbūt kažką pradėti veikti šioje sferoje. Nuo ko pradėti? Nuo ko pradėti, jeigu žmogus nori investuoti ir apskritai, ar reikia turėti prieš tai, na, kažkokį didelę pinigų sumą, ar tam galima turėti ir mažiau santaupų? Jeigu kalbėt apie tą sritį, kurioje mes konkrečiai, kurioje aš ir mano įmonė dirba, tam, kad pradėti investuoti, didelės sumos nereikia. Tikrai įėjimo barjerai yra pakankamai žemi. Tam, kad pradėti investuoti, arba kaip mes sakom, aktyviai prekiauti šiuo atveju rinkose, na, pirmiausia, reikėtų įsitikinti, pagalbėti pačiam su savim, ar tokia rizika man yra tinkama ir be abejo, kuom yra patogios tokios kaip mūsų įmonės, kurios siūlo, na, prekybą savarankiškai, beveik visose yra galimybė pradėti prekiauti su demonstracinė sąskaita. Tai reiškia, be jokių pinigų, be tikrų lėšų, be jokios rizikos, tiesiog pasižiūrėti patį veikimo principą. Tai yra pats paprasčiausias būdas, na, ir manau, kad, na, paskyrus, tarkim, po kelias valandas per savaitę ar ten pusvalandį per dieną, paprekiavus kelias savaitės, pasižiūrėjus tą visą aplinką, kaip tai vyksta, jau žmogui yra pakankamai aišku, ar tai skirta jam, ar jis toliau norės domėtis, ar ras tam laiko ir natūralu, pamačius tuos sviravimus, tuos judėjimus, galės tuo pačiu ir įsivertinti, ar tinkamas jam toksai yra, na, potencialus pajamingumas ir ta potenciali rizika jam yra priimtina. Kiek apskaitai finansų rinkos pasiduoda prognozavimui? Įmanoma suplanuoti veiksmus, ar tai yra, na, visiškai neplanuojamas? Na, nemanau, kad tai yra neįmanoma, net ir neišprususiam žmogui. Vėlgi, taip 100%, kad visos prognozės pasitvirtintų, arba 100% visi investuotojų veiksmai būtų pelningi, to niekada nebus. Pažiūrėjus į finansų rinkas jau taip giliau, net ir tarp tų profesionalų, kurie jau valdo korporacijų didelės lėšas arba atstovauja instituciniam investuotojam, turbūt nėra pasaulyje nei vieno investuotojo, kurio visi 100% sprendimų būtų pelningi. Tikrai yra tam, kad dalis rizikos, tam tikra dalis yra nuostolingų arba nenaudingų sprendimų, tų pačių prognozių neteisingų, taip kad, na, tą reikėtų labai turėti omenyje, kad niekada netapsite toks guru, o ir tarp tų guru nėra tų, kurie parodo 100% rezultatą. Šiaip jau prognozės bendrieji dėsniai taip, jie tikrai juos įmanoma, taip sakant, atpažinti, identifikuoti, jo labiau, kad apie tokius, na, esminius dalykus tikrai informacijos visuos kanalais galima rasti pakankamai daug. Tarkim, palūkanų normų didinimas, natūralu, kad jisai įtakoja
tam tikros valiutos, taip sakant, judėjimą vieną ar kitą kryptimą. Tai yra pakankamai nesunkiai atrandama informacija. Vėlgi tam tikrai susitarimai tarp OPEC'o, tarp naftos gavybos kvotos ir panašiai, vėlgi atitinkamai jie įtakoja. Nuspėti ar tai sunku, manau, kad tikrai nesunku. Labiau galbūt šitoj srity lemia ne ekonominis išsilavinimas iš tikrųjų, jeigu kalbant apie aktyviuosius investuotojus, o turbūt disciplina ir psichologija. Tikrai esam matę rezultatų, kai na, žmogus nesusijęs su finansų rinkomis parodo pakankamai gerą rezultatą vien dėl to, kad jis yra disciplinuotas, protingai renkasi strategijas, kuriomis reiškia dirba toliau ir na, tai duoda gerą rezultatą. Blaškimasis, turbūt kaip ir visose gyvenimo srityse, jis prie gero rezultato nepriveda. Dėkoju Jums už pokalbį. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbėjomės apie finansų rinkas, kaipgi gyvena finansų rinkos, kas turi įtakos jų kitimui. Mano pašnekovas, Admiral Markets, Lietuvos filialo vadovas Saulius Radžiūnas. Beje, tiems klausytojams, kuriems įdomios yra investavimo finansų rinkų temos, turiu ir gerų žinių. Jau kitą pirmadienį Žinių radio eteryje startuoja nauja laida pavadinimu Kas vyksta rinkose. Jos kviečiu klausytis kiekvieną pirmadienį 10 val. 45 minutės. Laida taip pat bus ir kartojama, taip pat pirmadieniais 14.35. Tad tie, kurie nespėsite išgirsti jos ankstėliau, visai, ką galite spėti taip pat ir vėliau, bei visus laidų įrašus, kaip ir ekspertai patarė, rasite ir Žinių radio archyve tinklapyje žiniuradijas.lt. Dėkoju Sauliu Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Dėkoju visiems klausiusiems. Aš Darius Matas, su Jumis atsisveikinu jau iki greito. Jūs klausotės Žinių radio.